Field Sense meteorologinė orų stotelė turi 8 skirtingus jutiklius. Pirmasis yra vėjo greičio jutiklis, kuris įtaisytas ant stotelės viršaus. Įrenginys taip pat turi saulės spinduliuotės modulį, kuriame įtaisyti 3 skirtingi jutikliai – oro slėgio, temperatūros ir oro drėgnumo matavimams atlikti. Žiūrint į orų stotelės apatinę dalį, randame dirvožemio temperatūros jutiklį. Šioje vietoje yra piltuvėlis, kuris lyjant lietui prisipildo ir pasiekia kritulių jutiklį. Nuo paskutiniai 2 jutikliai yra kombinuotas UV spindulių ir liuksų matavimams skirtas jutiklis. Meteorologinė stotelė kas 10 minučių matuoja visus 8 jutiklius ir iš karto siunčia duomenis į jūsų paskyrą per šį kombinuotą GSM ir GPS modulį. Meteorologinė stotelė kiekvieną dieną atnaujina savo lokacijos vietą per GPS, kad visuomet galėtumėte ją rasti. Orų stotelę maitina didelė baterija, kuria įkrauna saulės kolektorius įmontuotą štai čia, stotelė šone. Na, dabar apžvelkime mobiliją programėlę. Šiuo metu matome jūsų orų stotelių sąrašą. Šis langas leidžia greitai pamatyti naujausius orų rodmenis iš visų jūsų stotelių. Jeigu mes paspausime ant vienos iš meteorologinių stotelių, mums bus pateikti šios konkrečios stotelės istoriniai matavimų duomenys. Čia galite matyti visus orų duomenis, kuriuos meteorologinė stotelė matavo nuo tada, kai ji buvo pirmą kartą aktyvuota. Jeigu spustelėsime ant analizės, pamatysime įvairias analizės, kurios apskaičiuojamos pagal meteorologinę stotelę surinktus duomenis. Šios analizės padeda nuspręsti, kada geriausias sėjos laikas, kada jūsų pasėliuose yra aktyvūs įvairūs kenkėjai ir kokiuose augimo tarpsniuose yra jūsų pasėliai.